su jumis ir vėl aš Gintenis, o jūs įsijungėt dar vieną autoplius.lt paruoštą naudoto automobilio apžvalgą. Ir gerai padarėt, kad įsijungėt, nes mes jums šiandien pasakojam apie BMW. Tik prieš tai priminsiu, kad subscribintumėt mūsų kanalą, spausmėt varpelę esantį šalia, o jeigu patiks video, tai na ir paspauskit, kad patinka. O mūsų išbandomas BMW šiandien vadinasi X1. Automobilis pagamintas 2011 metais. Po kapotu turi 2 litrų darbinio tūrio dizelinį variklį su 177 arklio galiom, automatinė dėžė ir varomas galiniais ratais. Aišku, toks modelis galėtų būti rastas ir su visų varomų ratų pavara. Pirmoji X1 karta buvo pristatyta 2008 metų viduryje Paryžiaus automobilių parodoje, tačiau modeliniai metai pirmieji yra skaitomi 2009. Toks automobilis buvo gaminamas iki 2012, tada buvo atnaujintas, tai yra faceliftintas ir gamintas dar 3 metus iki 2015, kuomet atsirado antroji X1 karta. Pirmoji karta vadinasi E84, antroji F48. Ir F48 buvo gamintas nuo 15 iki 2019 metų, tada vėl atfaceliftintas ir gamintas, gaminamas iki šiol, tiksliau ir parduodamas vis dar naujų automobilių pardavimo salonuose. Per visą gamybos periodą, tai yra nuo 2009 iki 2015 metų, X1 buvo gaminamas su net 15 skirtingą galią turinčių variklių. Aišku, dizelinių ir benzininių, tais laikais dar hibridų nebuvo ir elektromobilių, tai pats silpniausias variklis, kokį galėtume atrasti, bus dizelinis 1,6 su vos 114 arklio galių. Pats galingiausias, aišku, bus benzinas, 3 litrų turbo su 300 arklio galių ir toks variklis jau komplektuojamas su X1 turinčiu X-Drive, tai yra 4 varomų ratų sistemą. BMW automobiliai visuomet garsėjo savo agresyvę išvaizdą, galbūt dėl to blogi dėdės ar tetos renkasi būtent štai tokius automobilius. Aišku, neišimtis ir čia. Jeigu pakankamai ilgai žiūrėsite automobilio priekį, pradėsit galvoti, kad jis ant jūsų pyksta. Bet, aišku, aš jokauju, iš esmės prie išorės labai stipriai kabinėtis tikrai negaliu, man tik tai nelabai patinka štai čia esantis rūko žibintai ir manau, kad jiem buvo galima atrasti geresnę vietą. Pavyzdžiui, va čia. Nu, iš šono turim nedidelės kėbulo spalvos arkų apsaugas, originalius 18 solių man labai patinkančius ratlankius, keletą chromo apdailų ir aišku stogo bagažinės laikiklius, kurie yra labai pravartus ilgose kelionėse su daug daiktų. Gale turime žibintus, kurie prasideda ant kėbulo ir baigiasi ant bagažinės. Standartiniai komplektacijai jau turėsim parkavimo jutiklius ir dar turim duslintuvą, kuris buvo gamintas tais laikais, kai nebuvo mados gaminti juos netikrus. Viduje pradėkim nuo interjero kokybės, nes labai įdomu, kokias medžiagas BMW naudojo 2011 metais. Taigi, o, čia labai minkšta, čia, taip neįspūdinga, čia tai akmuo, čia irgi tokia kietoka medžiaga. Akivaizdu, kad nauji BMW yra gaminami tikrai iš geresnių medžiagų, bet dar pasižiūrėkim. Gerai, surinkimo kokybė gera, čia tikrai neįskabinėsiu. Patogią sėdėsiną turbūt atras tikrai kiekvienas, dabar sėdžiu labai aukštai, mano galva beveik remiasi lubas, esu prisistumęs artyn, galiu stipriai nusileisti, stipriai atsilenkti šičia, stipriai atsislenkti sėdynę, žodžiu, ir sėdėti geriau, negu turbūt Sabonį sėdėtų tokiam automobilį. O kas geriausia, dar turim ir tokį sėdynės prailginimą, kur visuomet galėsit pasidėti trupinius arba šuns plaukus, jeigu neturėsit kur tuo metu jų dėti. Nors automobilį jau 10 metų, bet šį kartą turi multimediją, kurią tikrai galim vadinti multimediją. Ekranas pakankamai didelis, tiesą pasakius, nežinau, kiek colių yra įstrižainė, bet čia galima prisijungti telefoną, klausyti savo mėgiamos muzikos, čia aišku dar dedasi ir kompaktai, kadangi automobilis senesnis, galima kalbėti su laisvų rankų įranga ir netgi yra navigacija. Aišku, apie touchscreeną svajo čia tikrai nereiktų, viskas valdoma štai čia esančių ratukų ir keletų mygtukų aplinky. Na ir aišku, apie Android Auto arba Apple CarPlay kalba irgi neina. O po multimediją turim dar 2 zonų klimato kontrolę su abiejų priekinių sėdynių šildymu. Viskas valdoma elementariai ir kas man labai patinka, nėra beveik jokių nusidėvėjimo ženklų. O pačio dar keletas greitųjų mygtukų perjungti stočiai arba tiesiog sekančiai arba vienai iš nustatytų. Daugiau čia nieko ypatingo.
Vairuotojo rodmenys žinoma yra analoginiai, spidometras, tachometras, kuro likutis ir man labai patinkančios vidutinės kuro sąnaudos įprastas BMW, kuomet rodiklė vaikšto spaudžiant arba atleidžiant akceleratorius pedalą. O viduryje dar yra ir borto kompiuteris, kuris valdomas štai čia šone esančių mygtukų, ten nerasi daug informacijos, bet tikrai bus visa pagrindinė. Vairas, aišku, matosi rankų matęs, truputėlį nučiupinėtas, bet pakankamai storas, lietimui vis dar yra, na, sakykim taip, malonus, man tik nelabai patinka šitas storas išsikišimas per vidurį, bet multifunkcinis vairas veikia, viskas valdosi patogiai, o autopiloto rankinėlė slepiasi štai čia už vairo. Dabar dar pažiūrėkim į dėtuves, kurių tikrai nėra labai gausu, bet duryse turim po tikrai solidaus dydžio dėtuvį ir kiekvienoj dėtuvėj yra po atskirą vietą, na, tikrai nemažam vandens butelį. Turim dar vieną dėtuvę čia, kur puikiai įsideda, na, beveik puikiai įsideda didelis telefonas. Turim tris podelį laikiklius, vienas čia ir vienas čia viduj. Dar turim ir 12 voltų jungti ir mažą porankio vietelę. Čia turim kažkada buvusi telefoną, dabar čia yra tiesiog nereikalinga nesąmonė. Ir dar turim bardakėlį, kuriame yra, nu, maždaug tiek vietos į gylį ir tiek į aukštį. Na, galia kaip visuomet sėdžiu už paties savęs taip, kaip vairuočiau. Tai mano galvai vietos sočiai, mano pėdom vietos irgi sočiai, bet nepaisant to, kad čia yra tokie išskaptavimai du. Tai mano keliai visada remiasi į sėdynę ir važiuoti jau būtų nepatogu. Toliau. Turim 12 voltų jungti, turim milžinišką transmisijos tunelį ir pabandysiu čia palaipėt. Nu, nebūtų čia patogu sėdėti, nes pėdom vietos nebėra. Nugarai nepatogu, nežinau, nebent norėtumėt visą kelionę važiuoti taip, tada galbūt ir neblogai. Bet šiaip tai čia vieta labai prasta. Toliau, turim porankį su dviem uždaromais podelių laikykliais, kas man labai patinka. Neįkris alkūnė. Turim po kišenėlę už kiekvienos sėdynės, bet jeigu tai priemsis kojos, tai čia nelabai kažką ir įsidėsim. O lėčiausiai pasaulyje atsidarinėjantis langas atsidaro iki pat apačios, kas man labai patinka. Na, bagažinė vidutinio dydžio 420 litrų. Pažiūrėkim, o jeza, koks sunkus, ką čia galim rasti. Naikim šitą nereikalingą dalyką, kuris išsiema pakankamai lengvai. Turim dvigubą dugną, su šiek tiek vietos pasidėti kasdien vežėjomam daiktam. Turim porą kišenėlių iš kiekvienos pusės, įsidėti dar daugiau daiktų. Štai čia turim tokią gumą kažkam pritvirtinti, dažniausiai tai gali būti gesintuvas, jeigu degat. Tada 12 voltų jungtis, keletas tvirtinimų sunkiam kroviniui ir nei vieno kabliuko pirkinių krepšelio. Bet pažiūrėkim dabar į sėdynės, man patinka vienas labai momentas. Jos nusilenkia, aišku, dugnas yra lygus, bet kas man patinka, jos pasidalina į tris dalis. Tai jeigu norit važiuoti keturiese, bet kažką ilgo įsikišti per vidurį, tą padaryti irgi pavyks. O dabar paklausykit, ką apie šio automobilio problemas pasakė super dėdės. Dizelinio 2 litro darbinio tūrio variklio grandinių pakeitimas sudėtingas ir brangus. Reikia iškelti variklį ir keičiama kas maždaug 80-100 tūkstančių kilometrų. Kartais būna įsiurbimo kolektoriaus sklendžių problemų. Kartais pasitaiko kuro purkštukų gedimų, tai įvyksta kas maždaug 160-140 tūkstančių kilometrų. Kas 150-200 tūkstančių kilometrų pasitaiko turbinos gedimų. Kartais pasitaiko alyvos lygio daviklio gedimų. Taip pat kartais pasitaiko vairo kolonėlės, vairo stiprintuvo bei ABS bloko gedimų. Kartais rasoja optika. Tai išvažiavę į kelią pradėkim nuo automobilio paklusnumo. Ir šį kartą valdymas tikrai labai geras, nes važiuoklė yra standi. Automobilis pakankamai kietas, bet ir paklusnus, sukant į posūkį, jisai nesusvyra, kas iš tikrųjų suteikia ir pasitikėjimo, ir užtikrintumo vairuojant. Tai šito vietoj man labai patinka. Bet dėl tos pačios standžios važiuoklės, tai minkštumo lygis nėra aukštas ir daug komfortas iš to automobilių nebus važiuojant, ypatingai turint omeny, kad tai yra BMW, nes įvairūs kelio nelygumai, gilesni šuliniai, gulintis policininkai ir taip toliau. Visa tai perdo smūgį kėbulai, o kėbulas tą smūgį labai draugiškai perdos jums ir jūsų nugarai. Tai šitoje vietoje nelabai gerai. Bet aišku, išvažiavus į automagistralę ir pasikėlus greitai iki, pavyzdžiui, 130, važiuoklės darbas tampa iš tikrųjų geresnis, važiavimas tampa malonesnis ir prie to, aišku, netgi labai teigiamai prisideda minkštos ir patogios sėdynės. Kalbant apie sandos ir trauką, kaip visuomet priminsiu, važiuojam su 2 litrų dyzeliu, automatinė dėžė, 177 arkliukai.
Tai Sandos mums rodo 10,4 litro 100 km, jos yra didelės, bet mieste turbūt tokias ir turėtumėt. Na, bet su tokio svorio ir tokio dydžio SUV automobiliu tai yra praktiškai normalu. Kalbant apie trauką, dabar važiuojam 50 ir tuoj nuspausiu dugną. Opa! Ir 60, 70, 80, 90. Manau, kad labai gerai ir traukos tikrai užteks tiek mieste, tiek užmiestį apsilenkti. Prie greičių dėžės kaip visuomet nesikabinėsiu, nes visgi čia yra BMW, o BMW dėžės yra labai geros. Aišku, jeigu lygintume šių dienų naujus 2021 metų BMW su štai šituo, kuris jau 10 metų senumo, tai šita dėžė dirba truputėlį prasčiau. Bet iš esmės, kaip tiek metų sulaukus, ji vis dar dirba gražiai, pavaras mėto pakankamai švelniai, automobilis nesitampo pirmin atgal, tai jokio minuso čia dėti tikrai nenori. Kas liečia garso izoliaciją, tai truputėlį lyg ir girdisi už lango esantis ten vėjo, putimas ar kažkas, kas vyksta, bet tikrai nestipriai. Vienintelis dalykas, prie kurio galėčiau prisikabinti, tai būtų variklio garsas iš po kapoto, nes nuspaudus akceleratoriaus pedalą, kaip kad dabar, na, turėtume turbūt girdėti, kaip garsiai dirba variklis. Bet aišku, dažnai jūs turbūt jo nespausit ir tai didelė problema tapti neturėtų. O kalbant apie matomumą, tai lyg ir galėčiau truputėlį prisikabinti prie, na, truputį mažoko galinio lango ar platesnių statramščių, bet tai vienintelis dalykas, nes šonuose matosi viskas gerai, prieky viskas matosi gerai, veidrodėliai, kas man patinka, yra tiesiog milžiniški. Na, aišku, lyginant galbūt su kitais SUV tipo automobiliais, nesėdžiu taip aukštai. Bet iš esmės viskas yra pakankamai gerai. Na ir paskutinis turbūt dalykas važiuojant, tai noriu prisikabinti prie vieno momento, kurį turi didžioji dalis šiek tiek senesnių BMW automobilių, taip pat ir mano, kurį vairuoju kasdien, tai sunkiai besisukantis vairas. Nu, negi sunku padaryti normalų vairo stiprintuvą. Aš nežinau, kame čia yra problema, bet čia dėsiu didelį. Žinot, nemažai galvojau, kokį poreikį turi turėti žmogus, kad jam puikiai tiktų BMW X1 2000, vat, pavyzdžiui, 11 metų gamybos. Ir nebaisiai sugalvojau, atvirai pasakius, jeigu gyvenat vienas arba dviese, mėgstat standų važiavimą ir komfortas jums iš vis nerūpi, o visų kitų automobilių kėbulų tipų pakęs tiesiog negalit ir norit tik tai mažoje SUV, tai galbūt tai ir yra geras sprendimas jums, bet nepamirškit, kad tai yra, na, jau šiek tiek atgyvenęs premium klasės automobilis už vis dar nevaikišką kainą. Iš manęs šiandien tiek, bičiuliai, ačiū, kad žiūrėjot, nesušalkit ir susimatom po savaitės.